Na, kągi, sugrįžęs su mums Lengvas Miškutis ir šiandien epizodą, kuomet mes esame on the Hutuba River ir šiandien mes gaudysim, tai yra Big Head Carp ir kartu Buffalo. Tai va, bet žodžiu, esam 126-133 spote. Žemėlapyje šitas spotas, kai matot, yra G4. Tai va, klipsas šitam spote yra 21 metras. Metamės va štai čia va tiesiai virš du va lelyjų tokių va, kaip ir žemėlapyje čia metam į šitą 4 metrų dubytę, nedidukę tokią. Tai va, esam prūdė, achtubos, kas yra šiaip neblogas dalykas, nes gali čia gauti su keliberiais ir toliau. Žuvis niekur negali pabėgti, jeigu užbėgs jums va ten, galite užkirsti tiesiog kelią, pabėgti ir viskas, tai va. Jeigu ponde aktyvus kokie arba karpiai arba bighedai, tai va, su keliberiais reikia galit gaudyti, taip toliau. Tai va, dabar kimba ir bighedai visai. Tai va, trofėjai, nėra kad ten, kaip seniau, ten trofėjus po trofėjų dažniausiai eidavo šitie. Retkačius pastaiko dabar trofėjai, jeigu pakimba kieno, tai yra bufalo dažniausiai. Tai va, vakar čia irgi žvėjau, pasakau, ir 12 ir toliau kilų bufalo, tik visai nemažu. Tai va, trofėjus bufalo yra 15 kg, big head carp 30. Tai va, naudosiu classic herigą, naudojam 36 kilų red camo pavadėlį. S4-0 kabliukas, mountas yra pellets plus sinking boilį. Tai va, halibut pellets 14 naudosim, halibut 14 sinking boilis, spicy halibut dipas. Ir štai toks pava, kas yra halibut mini feed pellets 2, extra halibut 12, 8 ir 4 ir halibut oil, sunflower seed yra peisas. Tai va, žiūrėsim ir žodžiu kaip čia seksis, taip toliau. Trofėjų turiu pasigavęs, bet dabar būt tegu žmonės jau lupa to bufalo, tai va, tikrai galit pabandyt, galbūt ir jums pasiseks. Tai, aš dabar biškim bandau mažesnius šį boilius naudoti ir taip toliau užsidėjęs esu 14, nes norėčiau biškį geresnio kibimo, naktį pakeiščiau biškį didesnius boilius, pavyzdžiui, halibut 18 ir halibut 20, mat visiems didesnių boilių šiaip yra pagaunami, tai va, bet štai, turim žuvį, gerai, čia yra antros miškerės, tai va, jeigu turit kokius kelbrius, neturit puvatę, nieko, tai patarčiau galbūt gaudinti, netgi žinokit su mažesniais biškį peletam ir boiliais, nes turėsit tada geresnį kibimą. Tai va štai, pirmas mūsų big headas, čia markerinis, nu 7,4 kylai, gerai, tinka toksai, nu va, gerai, kol kas turim dvi žuvis, galim tada toliau žvejoti ir bandom kažką įdomesnio galbūt pagauti, galbūt ir koks bufalo užkips, ateis vakaras, pasikeisim į didesnio dydžio boilius ir tada galbūt ir trofėjus galbūt koks ateis, pirma bufalo, šiandienus, nu va visai neblogas toksai. Gerai, ir kiek šiuo bus, 8 karbių 6 kg, nu va. Tai va, bufalo šiaip silverai, žinokit, gerą nemoka, tas pats ir XP yra. Trofėjus maras virš 150 galbūt silverai duoda, tai va. Tikrai, dar silverai, žinokit, nelabai apsimoko jos gaudyti, su jais silverai neuždirbsi daug. Bet čia tie, kas nori, pavyzdžiui, jeigu turit puva, turit didelį šansą šiaip pagauti trofėjų. O su trofėjai, nu tada 400 per valandą turėtume tikrai pasiek, manau. Galbūt jeigu pagausit big head carp, tada iš viso tikrai neblogai bus į trofėjus pakeps. Nes big head carp trofėjus, man rodos, lyg ir 300 silverio kažkas tokio, tai jo. Big headai gan stipri žuvis, bet už tai nebus arba bufalo, arba nedukas big headas, jo, nedukas big headas. Tai big head chat markeris yra 5 kg. Tai va štai čia 6, o atrodo ne markeris bus iš viso. Ok, tada neblogai 6 kilų jau, man tinka. Ta, su bichedais va, biškiai uždirbsit, žinokit, vis tiek jie prideda visai neblogą silverį bichedai. Tikrai apsimoko jūs galite, kai jie būna aktyvus, o bufalo, nu kaip sakiau, trofėjus va neblogai sumoko, kiti nelabai šiaip. Tai va, pabandysiu, dabar galbūt ir man kad pasisektų blutegą pagaučiu, šiaip senai nesu pagavęs, tai va, galbūt pasiseks, nežinau, bet pabandysiu šiandien irgi pasidėti normaliai jų. Tai va, bet va, matai visiems didesnių boilių pagaunami. Ja, vakarop aš pasikeisiu, nes trofėjai ateina vakare, tai būna arba vėlyvom vakare, naktį, arba ankstyvą ryte. Pirmos turim, kažas pakybo, gerai, ką tik ant trečios kybo, bet kaip matau paliko, kaip ir, nes jau valdas nebeido, pradžiai kybino, ir iš tai turim dar vieną bufalo, ir šitas yra 5 kg, tikrai neblogas, bet tokį realybį kabintai labai norėčiau. O, žiūrėkit, o, lenk pradėjo ir matot, atitrūko, trečia tiesiog kybo. Ir paliko vietai. Nu va, ir kažkaip, nu, vėl visos trys kybo, kitas paliko, ant pirmos vėl va paėmė. Nežinau, kas čia yra, bet kažkas negerai, nu žodžiu. Nu gerai, tai įsitraukiam, čia yra dar vienas bufalo. Va, bet matot, ant šitų va boilių irgi, ant mažesnio dydžio tikrai gan gerai kimba. Dabar aš pasikeisiu ir pasidėsiu didesnius.
vakarų užsidėsiu, kad geresnis kibimas būtų, nežinot. Šiaip dieną galima sakyti, va tokia pati skimba kaip ir dabar pagaunu ant didesnių boilių. Tai va, galima sakyti, su mažesniais gaudot ir tokius pačius pagaunu kaip ant didesnių va dieną. Tai va, dieną, kodėl aš naudoju tuos daugiau, nes kibimų yra. Ir kai daugiau kibimų, daugiau žuvies pagaunu, tai biški daugiau silverų susideda. Naktį pasikeičiame didesnius boilius, tai va, daugiau šansų yra trofėjų pagauti ir va. Antros ką tik ištraukiu, beveik 6 kilų bufalo. O štai čia dar partraukiama didesnių boilių. Gerai, irgi bufalo. Gerai. Nu, 5,1 kilos. Ant trečios turim žuvį. Tuo kibimas tikrai visai neblogas. Metam, palaukiam biškutį ir va vėl kimba. O tai vienu žodžiu kibimas, štai dar vienas bufalo. Va, 5 kg. Nu, va, tikrai labai geras kibimas kol kas. Gerai, laukiam vakaro, na, žiūrėsim, galbūt išlys kokinės po žuvį. Gerai, antros dar kimba, jį matot. Gerai, kasgi čia bus, tikriausiai bufalo, jop, gerai, neblogas, bet jau čia markerinis. Antros kibina, 3,6. Gerai, tai bultegas, bufalo yra 20 kg. Gerai, štai. Ai, čia šito gerai, pakavau, vėl kimba, čia aš pritraukiu. Gerai, tai va, ša plus spoto šiaip žinokit yra labai aktyvus ir va, galit pasibanyti vakar video, kur buvo kelias ant to spoto. Labai daug trofėjų ten pasigauna. Ir šiaip metas ir galima skaiti iš karto kimba tie šapalai. Tai va štai, dar turim kažką. Nediduko palyginus, bufalo tikriausiai irgi bus. Jop, bufalo nedidelis. Gerai, kiek čia busi. O, velnės. 3,666. Toks negerai. Negeras skaičius. Tikiuosi nieko nebus mums blogai. Nebus raganiančių vėjybos. Būtų nelabai gerai. Tai va, didžiausias bufalo pagautas Achtubui yra, kiek čia jisai, 25 kg. Ta, tikrai nemažas ir bufalo yra tik tai Achtubui. Yra dar black bufalo, bet jie dabar bent jau šiuo momentu nėra aktyvus, bet jie daug daug retesni. Kad ir būna kai aktyvus. Pasako, kai aktyvus būna kartais retkarčiais vienas pasitaiko, kartais čia jau geriausio atveju, netgi trys būna kartais pasigauna, bet tikrai gan retas atvejis yra pagaut black bufalo, man rodos dabar vyklį, yra keli pagauti, jo, o, amplūdės kažkas pagavęs su trofėjų, žiūrėkit, o, geras, su plūdė, kodėl, žinau, kad čia plūdė, nes du masalai yra uždėti, o tik amplūdės galima du masalus dėti, nu jo, šitą nesitikėjau amplūdės pamatyti. Šiaip iš viso trofėjus nelabai tikėjausi pamatyti. Bet kad amplūdės dar pagautas būtų, tai čia iš viso nesitikėjau. Man trečios meškerės. Gerai. Čia bus koks irgi nedidukas bufalo, man rodos, jo. Didelis. Kiek tu čia būsi? 3,1 kilo. Ir jo, paukščiai skraido. Gerai, čia bus irgi bufalo. Jep. Gerai. O, 3,666 vėl, žiūrėkit. Čia man tu su tais velniais biški sekas, ką? Gerai, palaukit, permesim. Štai trečios jau kimba. Bet man reikia PBA užsidėti, nes jau pasibaigė tasai. Gerai, štai. Užsimetam. Nu ir, kasgi čia pakips, žiūrėsim. Nu, davai su lenkme eškerę. Kažkas didesnė galbūt buk. Koks orfėjai, žinai, neblogai būtų, bet spėjai net nepakipsins, tai čia. Jo, paliko vienu žodžiu. Eškerę, nu gerai. Einam, tada parsiduosim šuvį. Tai va, pondo šiaip yra netoli nuo spono, kas yra tikrai visai neblogas dalykas. Čia va tiesiog painat biškį, nei valtis, nieko nereikia, kas irgi yra super. Tai va, štai, jau matosi sponas, štai ten. Gal bufalo orderį būna kartais trofėjus, taip toliau. Ir man rodos, galbūt kartais po 4 kilos vieno reikia bufalo, kiek atsimenu. Ar už 3 kilai kažkas to, kad man rodos, lygiai reikia čia markerinio. Kartais prašo, bet tiksliai nežinau. Tai va, gerai, eisim, parsidėsim žuvį, pasižiūrėsim, kiek čia užsiribom per kiek čia laiko. 35 minutės, bet va, 16 žuvų per tiek laiko tikrai yra labai gerai, kaip dar aktubai palyginus, tai va, tikrai nustabu. Galim nueit, pasižiūrėsim, kiek čia bus silverio, taip toliau. Ir dar pasižiūrėsim, aišku, kafe. Orderiu galbūt kažkas ten bus. Tai va, gerai. Kafe.
kaip ir nieko neturim, gerai užsidirbom. Per 35 minutės, kiek čia, kodėl čia, nepakraunu. Loading, loading, o, pakrovė. Uždirbom 200 beig silverą, nu, nu, tikrai visai neblogai, kaip bufalo žvejybai. Tai va, štai parsiduodam žuvį. Šitam pasiduodui bus tiek, labai ačiū šiam, kaip visiems, kad žiūrėjot, mums buvo užmiškutis. Nepamirštam pasuos, like, subscribe, mygtuką ir steiksim kitam pasuodė. Iki.